ko gero esu ta, kuri jeigu imasi, tai būtent neria iki pat dugno. Kitaip neverta ir studijuodama taip žiūrėjau, taip keista, iš universiteto pavyzdžiui, ten, bendraamžiai, jie taip neatsakingai atrodė, ai, šitą paskaitą neįsiu, ai, čia taip, ai, čia iš šokius. Man buvo taip labai keista, kad taip galima leisti laiką, nes dar ta sąžinė ir tas noras pažinti, kitaip nėra prasmės. Kai tik įvyko šventė, mūsų visą kursą priėmė Kauno dabartinis nacionalinis dramos teatras. Mes buvom reikalingi ir pradėjau repetuoti. Taigi mano, kai aš tokia laisva manė ir šiaip pagal visus ženklus ir matyti prigimtį ir, kaip sakiau, tėvai nespaudė manęs, tai staiga man labai neramu pasidarė, jeigu taip švelniai pasakius, kaip aš dabar turėsiu paklusti, ką man režisierius pasakys ten eiti ten, tu to nedaryk, tą daryk. Taip aš kankinausi kokią porą metų. Aš prie jų išvados, kad mes turime būti bendraautoriai su režisieriu, bendraminčiai. Mes kartu. Jis man padeda, aš jam padedu. Tu turi irgi taip pat ruoštis. Tu turi būti bendraautorius. Ir tavęs tada nestumdys režisierius. Tu čia neik, tu čia eik. Kad repetuoju, dirbu net pas du iš karto režisierius vienu metu. Ir taip atsimenu tokį pojūtį, kaip troškulys geri ir nori dar gerti ir niekaip nenumaldai. Ir taip aš pajutau, dirbu ir dar atrodo, niekaip to troškulio nenumaldau. Jaunystėje užtekdavo vienos dienos į gamtą, į mišką, vėl va šitaip giliai nerti. O paskui visi jau reikėjo ilgesnių pertraukų ir vasaros būtinai. Net atrodo reikia jau važiuoti iš sodybos, jau rytoj repeticija. Aš galvoju dar nors vieną dienelę ir skambinu režisieriui, sakau, gal galima dar, ne rytoj, o po ryt. Girdžiu, tai ką? Tu čia, aš jau ir taip daviau daug laiko. Tai va man, ir tos porydienos man būtų per anksti. Man buvo bangom gyvenimas mano teatre. Jis tam pačiam teatre. Galiu ir įvardinti metus, 41. Labai ištikima teatrui, bet visko buvo. Pradžioj labai daug darbo, darbo, darbo ir staiga nėra teatre režisieriaus, mūsų teatre Vaitkaus, nėra režisieriaus padėgimo. Ir jau net pusę metų, o jeigu dar truputį ilgiau, o galvodavau, tai jau mano laikas ir baigėsi matyti. Ir staiga atsiranda Jurašas mūsų teatre, atvažiuoja su smėlio klavyrais. Vėlgi kažkokia tai pauzė, Varnas su Heda Gabler. Žodžiu, ir taip man vis atrodydavo, kad jau pabaiga. Taip kaip ir dabar, jau atrodė prieš, na, kad ir 16 metų pabaigoj, kad va, viskas, jau vėl. Matyt, tiek man jau ir teko dirbti, ačiū labai ir aukščiausiam, ir likimui, ir visam kam.
daug turėjau. Na ir staiga skambutis, Varnas į Vilnių kviečia repetuoti Ibseno Juną Gabrielį Borkmaną. Ir taip galvoja, dar vienas iššūkis, dar vienas egzaminas. O ką, negaliu? Reik pabandyti. Lengviau su kurso draugais partneriauti, vaidinti dėl to, kad galėdavai daugiau improvizuoti. Tu pagaudavai į partneriją, ten akis sublizga arba jau padaro tokį žvilgsnį, galvoja, aha, tu dabar šitaip gerai, aš pasiruošus su tavim žais šitai. Žodžiu, žaidimo taisyklės pažįstamos, galima taip pasakyti. Bet vis tiek, kaip bebūtų, mes negalime savo partnerių nepamilti. Tu esi nuo tos mažytė bendruomenė tuo metu. Ir tu turi būti, kaip aš sakau, vienybė mūsų stiprybė. Arba ten, sakykime, kad ir aš už tradicijas. Kodėl? Kad ir prieš spektaklį susijungimas į būrelį, pabuvimas, rankom susiėmimas. Tai maža tradicija, bet jinai vienyje. Labai geras pojūtis, kai šitai atsiranda spektaklyje. Tiesiog būna tokių spektaklių, gerų spektaklių, kada man susikuria dar ir virš arka didžiulė. Tai yra, kaip sakyt, erdvė ne tik, kad va taip akis akin. Aš dabar, jeigu kalbu, tai aš būtinai turiu žiūrėti, bet aš šiek tiek kaip ir ištirpstu erdvėj, bet aš vis tiek žinau, apie ką kalbu, mano veiksmas. Ir dar apimt žiūrovus. Ir tada ne tokie, kaip sakoma, butaforiniai tau tie daiktai aplink atrodo. Ir kai šitai dingsta, kaip atsimenu, puikus spektaklis, vaidinam, ten rastas padėtas, ten vėl kažkas, tai tokio buitiškesnio ar tikresnio. Ir labai ilgai mes vaidino, ir vienas spektaklis taiga rastas guli. O aš jo nemačiau 10 metų ar 7 mes vaidinom. Nu taip, jis buvo tas rastas, bet dabar čiagi rastas. O, čiagi va, staliukas apšepęs. Tada supranti, kad spektaklis mirė jau paseno ir kad gerai būtų, kad jau jį ir nurašytų. Didelį kontaktą pajunti su žiūrovais, su sale, tai
tuo ilgai gyveni, nes toks abipusis ryšys. Ir taip aš juos jaučiu, ką jie pajūtė. Ir galvoju, jie junta, ką aš, kas mano viduje. Ir dar tęsiasi, tai eina šleifu ir nenori kitą kartą, net kai įvyksta labai gilus ryšys, net nenori iš to išeiti, vis dar prisimeni ir tiesi tą po spektaklio lyg tą tęsinį. Nes nenori nutraukti su žiūrovais, tai buvo gera kartu. O kitą kartą labai jaunystėje save keikdavo visai, jeigu ne tai padarydavo, paskui jau mokindavosi, taigi neužmušiai žmogaus, nepavogiai, nepadarėjai nusikaltimo, tokia diena. Aš viską dariau, aš ruošiausi. O tai ir kiekvienas aktorius galiu pasakyti. Tai tada stengiasi kuo greičiau užmiršti. Dabar jau mokinuosi taip. Ai, nekankinsiu savęs. Ir vis tiek išlendavo viešpatė, kodėl, tai nekankink. Žodžiu, ilgai tęsiasi po spektaklio, dar vienas spektaklis. Kinas atėjo gan vėlokai į mano gyvenimą. Pradžioj buvo tie kastingai, vadindavom tik tai kino bandymais, kurie taip veikdavo labai negerai. Atrodo kaip savęs pardavimas, va prašau, aš va tokia. Ir ten apgaudinėja, o čia nieko mes nefilmuojame, nekreipkit dėmesio čia. O ten filmuoja, ten ta ir tokia apgaulė ir savęs pardavinėjimas. Tai vėlgi mūsų profesija, bet vėl iš kitos pusės. Tai yra tokio akimirkos, daugiau menas, buvimas va šitoje akimirkoje. Tave moko atsipalaiduoti, pajusti visu kuo, ištirpti toj aplinkoje. Jauniem ir sakydavo, ir sakau, kad ir tave paėmė į masuoti. Nu, gal tu ten tavęs ir nematyt, gal žiūrovas, o aš, pavyzdžiui, toks esu žiūrovas, kad aš kaip tik žiūriu, o ką ten veikia antram plane. Kaip ir fotografija, bežiūrėdama, o kas ten antram plane yra. Taip, kad sakau, kitas žiūrovas ir pažiūrės, bet jūs turit būti ir antram, ir trečiam plane. Viską turi išradingi, kaip sakyti, sažiningi, apgalvot ir daryt viską, kiek įmanoma, tam trečiam plane. Tada ne tik, kad trenažas vyks, vis tiek taigi vyksta trenažas, aplinkybėse buvimas, ir atminties, ir kūno, ir vidaus, vaizduotės, trenažas, viskas. Čia mūsų instrumentas labai daug visko įeina. Tai visą laiką reikia treniruoti ir vidų, ir išorę. Tai būtina. Būtina net ir ten, kur tu atrodo, tavęs nematytų, turi būti sąžiningas ir dirbti iki galo. Tave pamatys tada. Mano labai sėkminga, jeigu galima sakyti, taip karjera mano. Teatrinis gyvenimas tikrai laimingas. Ir dar va, vis ateina visokie iššūkiai. Ar nežinau dar, kad dar nepabai.
staiga. Tai, bet taip aš galiu dėkoti ir dėkoti už tokį savo gyvenimą.